Leica atėjo į rinką su dviem modeliais, jie iš išorės yra labai panašus. Tai vienas vadinasi View, tai yra monoklis, grinai yra apžiūrėjimui, o kitas yra Sight, tai jisai yra vadinamas clip-on attachmentas, tai yra priedelis prie dieninės optikos, kuris padeda atlikti šūvį tamsoje. Tai pas mus, kaip žinom, Lietuvoje tokie prietaisai yra draudžiami civilinėje apyvartoje, jų naudoti mes turėti negalime, dėl to mes, aišku, jais ir neprekiaujame, mes tik tai prekiaujame oficialiais įrenginiais ir turime tik tai Kalanox View. Galbūt kada nors ir pas mus ateis ta diena, kada galėsim naudoti kaip ir visa Europa, Vokietija, Rusija, Baltarusija, Lenkija ir taip toliau. Leica tikrai nustebino savo kokybę, savo sakykime, kaip visada, pats išdirbimas, korpusas, kaip jisai pasakyti. Va, tokioj pakuotėj minkštoj įdėtas, tuo ištrauksim, parodysim. Va, ir yra štai toks vat, aparatėlis, kuris labai patogus rankui, labai kompaktiškas, turi 3 mygtukus valdymui, turi galimybę ant štatyvo sumontuoti, turi galimybę pasikabinti ant dirželio, kuris eina komplekte kaip žiūronų dirželis, tas sakyčiau, kad yra labai patogu. Va, toksai, va, jį pasikabini ant kaklo ir nešiojasi, sakykim, kada reikia, pasižiūri, prie akies prisidedi ir viskas. Tai pagrindiniai, sakykim, tokie jo privalumai yra, kad turi patį geriausią, sakykim, naudojimą tarp su konkurentais lyginant detektorius 640 matricas. Turi 42 mm linzę, kuri yra pralaidi šilumai, labai turi integruotą akumuliatorių, kuris yra atlaiko, sakykim, 5 valandas darbo režimo, bet jisai yra labai apsaugotas nuo temperatūrų, nuo šalčio. Jisai yra įmontuotas viduje taip, kad, ne, sakykim, žiemos metu, kai yra labai šalta, neturėtų tiek daug įtakos nusėdimui šitą, sakykim, tos baterijos darbui. Tai va, jo, sakykim, deklaruojamas aptikimas, tai yra fenomenalus, tai yra 3 km, 1,70 m aukščio, ten, sakykim, va, ten bus ar briedis, ar elnės, ar automobilis, tai yra aptikimas jo iki 3 km. Tai yra, nu, įspūdingi skaičiai, lyginant, kad tai yra 10-42 mm. Tai va, daugiau, sakykim, kas yra, nu, labai kompaktiškas, labai patogus į ranką paimti. Man patinka labai, kad yra labai paprastas valdymas, yra 3 mygtukai. Ir labai paprastas su juo elgtis. Tai nėra daug pozicijų reguliavimo, įsijungi prietaisą, susireguliavai pagal save, ekrano ryškumą, sakykim, spalvą, kuri tau patinka, ir viskas. Ir nieko su juo daugiau nereikia daryti. Tu eini ir medžioji. Be abejo, turi jisai, sakykim, kažkokių, kaip pirmas gaminys, turbūt tokių minusėlių, kuriuos irgi norėčiau paminėti, tai visų pirma, tai kas krito į akis ir pastebėjau, tai tik atsivežus jie, tai yra svoris. Šitas prietaisas sveria 680 gramų, dar kaip tik šiandien pasitikslinau, pasvėriau, tai tikrai yra nelengvas, dėl to ir kabinamas turbūt ant kaklo, bet dar vienas minusėlis būtų prietaiso, kurį pastebėjau, tai yra dangtelis, kuris, manau, su laiku tiesiog prasinešios, bet jisai yra dabar standus labai, jisai taip kabaliuoja ir kartais užfanuoja tą vaizdą, tai reikia jį prilaikyti, bet čia yra, jisai sugumytė, tai jisai prasilankstys. Na ir uždėjimas to dangtelio, jisai yra labai standus ir jį ten reikia paspausti, kad jį uždėti, sakykim, ir stipriau atidaryti, kad jį nusimti. Tai toksai galbūt, nu, minusėlis, sakykim, kurį išvelgiu dar šitam prietaise, kurį, manau, eigoj pranešim, sakykim, gamintojui ir tai bus pakoreguota ir tiek. Daugiau kaip ir, nežinau, nepastebėjau minusų jo iš tikrųjų, patogus ir į kišenę įsidėti, jeigu reikia striukės bet kurią ir privalumas jo tikrai ir vaizdo kokybė. Tai vaizdas tai stulbinantis ir rodo labai gerai, didelių atstumų nebuvo, sakykim, nepavyko ten kokie 500-600 metrų kokias stirnas pasižiūrėti, nufilmuoti bebrus iš arti, stirnas pačias irgi iš arti nufilmuoti, tai nu, vaizdas labai gražus, labai ryškus, patinka, kad nereikia žaisti
žaisti, sakykime, su tais lygiais kontrastais, o tiesiog, kaip sakiau, kaip minėjau, tai yra paprastas termovizorius medžiotojai, kuris atėjo ir nori aukštos kokybės, tvirto, patikimo ir nebijo, kad jeigu nebijot, negu netyčia pervažiuos su mašina, kad jisai tikrai nesulūš ir nesubirės. Nes Leica yra netgi su žironais padarė testą savo, kad su automobiliu pervažiavo per žironus ir jiem nieko neatsitiko. Tai va, tai tie gal apie šitą modelį.